Sveiki gyvi. Žmonės kalba, kad Telšiuose šiokie tokie neramumai. Neramumai ne mieste, neramumai politikoje. Viduje pastato tokio, pro kurį visi praeina kaip pro baubą. Aš kalbu apie Telšių rajono savivaldybę. Šiandieną mano svečias Telšių rajono savivaldybės meras Petras Kuizinas. Galbūt kai kurie mano, arba netgi daugelis mano, kai kurie žmonės šneka, kad jūs esat tos suirutės vos neorganizatorius. Nepasitikėjimas. Nepasitikėjimas tuo žmogumi, kurį pats teikiate. Kaip čia taip nutiko? Labai jau išvaizdžiai ir, sakyčiau, agresyviai pateikėt klausimą. Žmonės taip kalba. Žmonės kalba. O žinot, gandai iš lūpų į lūpas eina va taip. Jokios suirutės neižvelgiu. Tai yra tiesiog politikos perorientavimas į tą kryptį, dėl kurios aš iš tikrųjų ir atėjau į šitą postą. Politika yra tarp skirtingų politinių organizacijų susikalbėjimas, susišnekėjimas, susitarimas, kaip mes veiksime ir kaip mes dirbsime Telšių miesto ir rajono labui. Supratau, čia tada, jūsų graži įžanga, kad mes per daug nepolitikuotume, mes turime laikrodį. Ar galit, merė, apversti tiesiog tą laikrodį, kad mes turėtume konkretų laiką ir žinotume, kiek mes galim šnekėti pirmoji daly? Prašom. Su malonumu, labai gražus laikrodis, o laikas yra vertybė visiems. Super. Prašau, jūs galite tęsti. Tai iš tikrųjų šita situacija tai ir yra peržiūrėjimas vietinės mūsų Telšių rajono ir miesto arba Telšių savivaldybės taryboje vykdomos politikos gairės į priekį, todėl kad politikai yra žmonės taip pat ir politiką sudaro politinės partijos ir ne tik partijos, judėjimai ir kiti dalykai. Tai šitas momentas yra labai svarbus, mano požiūriu labai svarbus, kad tuom, kad kalbėti su politikais mes turime ir nuolat. Ir šita situacija ir yra pokalbis iš naujo, kaip mes matytume iš likusios kadencijos darbą iki naujų vietos savivaldos rinkimų. Ne politikavimas. Politikavimas yra išvestinis žodis iš žodžio politika. Politika yra susikalbėjimas, susiderėjimas tarp įvairių politinių organizacijų, kaip jau minėjau, ir susitarimas, kaip mes veiksime rytoj, ateityje ir visame kame. Gerbiamas merė, ar jūs negalvojat, kad Telšiai turi politiniai sistemai šiokio tokio karmą, kas liečia mero pareigybę? Nes pastaruoju metu nei vienas meras dar neišbuvo visos kadencijos. Amžinatilsi Vytautas, ar ne? Po to kai kas išėjo į Seimą anksčiau, kai kas, nu žodžiu, va, toksai niekada meras iki galo neišbuvo savo kadencijos. Jūs teisus. Daug metų iš eilės. Todėl, kad ir aš ir jūs netgi atėjo, taip, jūs irgi ne visą kadenciją. Kadencija 4 metų man teks dirbti šitame poste. O kad prisiminant praeitą į klausimą, aš galiu pasakyti, kad šitą asmenį administracijos direktoriaus pareigas teikiau ne aš. Teikė amžinatelis Vytautas. Kadencijos pradžioje tiesiog mano kaip mero, kurioj pozicijoje ir esu šiandieną, ir buvo testinis reikalas. Negali būti chaotiškas ir labai dažnas politinių diskusijų pasikartojimas vietinėje politikoje. Tai aš tikrai kantriai laukiau ir dirbau daugiau negu 2 metus ir tikrai buvo visos pastangos dėtos, kad būtų susikalbėjimas ir kad būtų susikalbėjimas, jog mes visi turim tarnauti mūsų piliečiams, mūsų žmonėms. Ir Telšiams, ir rajonui, dėja ateina momentas, kada matai žmogus ir aš tame matau, kad mums toliau susikalbėti nebeišeis. Todėl ir gimė šita diskusija, politinė diskusija mūsų savivaldybės taryboje. Taip, jūs pasinaudojate savo kaip mero teise, ar ne? Jūs pateikėte interpeliaciją, visa tai yra aišku, interpeliacija yra nepasitikėjimas. Dabar žiūrėkit, man irgi kaip ir daugumai iškyla klausimas, jau rodėme reportažą iš šito tarybos posėdžio, kuriame buvo svarstomas tik tai vienas klausimas. Ir pačiame tarybos posėdėje nuskambėjo tas klausimas ir po reportažo komentare taip pat yra tas pats klausimas. Bet tai kas konkrečiai? Juk negalima patinka, nepatinka žmogus, ar ne? Jūs neįvardinot konkrečios priežasties. Priežastį aš įvardinau ir ne vieną kartą. Tai yra
vietinėje politikoje arba savivaldybėje ir pagal vietos savivaldos įstatymą ir pagal savivaldybės tarybos veiklos reglamentą yra valdžių pasiskirstimas. Yra atstovaujamoji valdžia ir yra vykdančioji valdžia. Ir šitos funkcijos yra apibrėžtos gan griežtai ir kada asmuo einantis pareigas maišo šitos dalykus. Kokiais veiksmais? Maišo šitos dalykus, na tarkime, atstovaujamoji valdžia arba meras yra savivaldybės tarybos pirmininkas ir pagal funkcijas jam yra suteikta prievolė, ne tik teisė, atstovauti rajoną, atstovauti savivaldybėje, Lietuvos kontekste, užsienio kontekste. Ir kada šitas funkcijas bando perimti administracijos direktorius, tai yra tiesiog nesuderinama ir tai yra pagrindinė priežastis, kada teisininkas žmogus nesuvokia šitų kompetencijų arba funkcijų vykdymo, tai yra negerai. Todėl ir tikrai ryžiausi šitam labai atsakingam ir labai, labai ryštingam žingsniui. Žmonės kalba, kad tai visas tas veiksmas padarytas specialiai prieš rinkimus, bandant pašalinti oponentus politinius. Ne. Nes jisai buvo jums tiesioginis varžovas mero rinkimus. Taip, sutinku, yra konkurencija tarp skirtingų politinių organizacijų ir ne visada ta konkurencija į naudą arba sveikai veikia kasdieninėje veikloje. Bet aš tikrai ne šito tikslu ir ne dėl to ėmiausi šitos iniciatyvos. Turi susivokti politinės organizacijos, kad negali dominuoti absoliučiai viena politinė organizacija ir administracinėmis priemonėmis, kadangi šitas asmuo yra ir politinės partijos skyriaus vadovas ir Lietuvoje politinės partijos pirmininko pavaduotojas. Tai negalima šitaip disponuoti savo pareigybėm arba ale nesuvokimo funkcijų, kad galėtų ryškiai pasireikšti šitą konkurenciją tarp politinių organizacijų. Ji yra tokia ir jos nesunaikinsime, tiesa, visoje Lietuvoje. Mano gilių įsitikinimų tai turi būti pakankamai civilizuota konkurencija ir ta konkurencija turi vesti į priekį konkurenciją per idėjų pateikimą. Per bendro darbą su kitom politiniam organizacijom. Taip, tai yra sveika, tai yra gerai. Bet kada kitus politinius oponentus, tarkime, bando ignoruoti jų idėjas, jeigu ta idėja pateikta gera ir, sakykime, visom išgalėm ir administracinėm priemonėm yra stabdoma, tai jau nebe konkurencija. Tai jau yra tiesiog kenkimas visai mūsų sistemai, vietos savivaldos sistemą. Su vietos žurnalistais kartais mes pasišnekam ir žinokit, po tarybos posėdžio, po politikų sueigų mes sakom, kad tai yra tiesiog na, vaikų darželis. Taip tiesiai šviesiai aš sakau, kokios vyksta kalbos ir mes sakom, kad kaip taip gali būti. Tarybos posėdžiai, vienas kitą kritikuojat, vienas kitą, nu, nesakysiu, kad šmeižiat, bet taip atvirais tekstais pas jūs vyksta visas tas žaidimas, vadinasi politinis. Bet baigėsi tarybos posėdis ir steigiai visi į kavinę, kavos ir vėl visi draugai. Ar tai yra spektaklis tiesiog? Ar tas, kas vyksta toj tarybos posėdžių salėje, yra spektaklis, nes po to žmonės pasikeičia? Čia toks kaip gera kino aikštelė. Įdomus klausimas. Tikrai įdomus. Pas mum telšiuose aš to nelabai išvelgiu, kad atvirai kritikuoja tarybos nariai vieni kitus. Taip yra. Taip. Ir tas reiškinys yra iš nedidelio kiekio tarybos narių. Netgi pridurčiau mažo kiekio bendram kontekste iš visų 27 tarybos narių. Bet tai yra daroma. Ir tai yra daroma, ko gero, irgi siekiant savo politinės naudos, todėl, kad posėdžiai yra vieši, posėdžiai yra viešoje erdvėje, internete transliuojami, netgi archyvuojami, tai juos bet kada galima pasižiūrėti, galima paimti, arba tiesiog galima netgi iškirpti savo naudingas iškarpas iš savo pasisakymų arba oponentų pasisakymų ir juos naudoti viešoje erdvėje, socialinės tinkluose, taip pat siekiant savo politinės naudos. Bet yra tokia šiandiena ir nuo jos nepabėgsime, tai yra tiesiog šitaip.
tiesiog palieku aš visus tuos dalykus politikų etikos savimonei, etikos supratimui ir tegu jie sprendžia patys. O aš labai giliai įsitikinęs, kad šiandieną visi mūsų piliečiai, lyginant su prieš 20 metų laiku, yra kitokio mąstymo, yra kitokie, yra labiau analitinio pobūdžio, o ne faktų ėmimo ir be analizės jų priėmimo savyje. Šiandieną, kada Europa yra laisva, daugelis ypatingai iki vidutinio ir vidutinio amžiaus žmonių apsilankė daugelį kitų valstybių, pamatė, kokios ten yra situacijos, kokie yra žmogiškiai santykiai, tai šitie žmonės visiškai kitaip galvoja. Ir labai giliai įsitikinęs esu, kad žmogiškumas turi nugalėti visur ir visada. Politikoje taip pat. Aš dabar nepertrauksiu jūs, o tiesiog, kad nepamirščiau minties. Socialiniai tinklai, to, ko nebuvo prieš 20 metų, kaip jūs sakot, dabar tai yra. Telšių rajono savivaldybė, du asmenys, tai yra gerbiamas meras Petras Kuizinas ir administracijos direktorius Saulius Urbonas. Du asmenys net Facebook'e konkuruoja. Jeigu vienas fotografuojasi prie autobusų, tai kitas prie įrengtų būtų neįgaliesiems. Jeigu vienas ten, tai kitas ten. O tai kiti nieko neveikia? Klausimą. Konkurencija, va taip visur akivaizdžiai du žmonės, dvi priešpriešos. Tai vėlgi įdomus klausimas iš tikrųjų man kaip merui yra tiesiog nerašytina prievolė, kad aš turiu pateikti informaciją, ką veikia taryba, ką veikia savivaldybė ir kaip savivaldybės tarybos pirmininkas. Aš turiu atstovauti, tai yra atstovaujamoji valdžia, tai yra informacija gyventojai. Socialiniai tinklai arba Facebookas yra viena iš priemonių, kaip viešinti vykdomą veiklą, mūsų tarybos veiklą, savivaldybės veiklą. Tai jeigu jūs išvelgiate kaip administracijos direktoriaus ir mero konkurenciją šitame momente, tai administracijos direktoriaus turi teisę, kaip ir visi kiti tarybos nariai, ir jie turi taip pat feisbukinės paskyras. Tik tai nesinaudoja? Klausimas, kaip, kokiam formate ir pagal funkcijas, kokioje apimtyje gali vienas ar kitas daryti šitos dalykus. Tai čia etikos normos yra. Režisierius turbūt mato, mūsų laikos miltis pirmai daliai išseko. Mes grįšime po trumpos pertraukėlės. Gerbiamas merė, jeigu galite apverskyti smėlio laikrodį, kad mes per daug nepolitikuotume, vis negaliu išeiti iš tos temos, apie kurią galvau šnekėsiu žymiai mažiau, bet gaunasi kaip gaunasi. Balsavimas 13-13. Tai nereiškia, kad jūs laimėjote, bet ir nereiškia, kad pralaimėjote. Reiškia, jog turite lygiai tiek pat priešininkų, kiek ir gerbėjų. Balsavimas lygus nėra karas ir nėra kova. Ir nėra taika. Yra politikų apsisprendimas. Ir visiškai priimu tą rezultatą, koks yra, ir aš galvoju, kad jis yra visiškai geras. Todėl, kad socialdemokratų partija iki šio momento tikrai buvo įsitikinusi, kad ji yra labai galinga, ji yra nepajudinama. Jie savo frakcijoje turėjo 10 narių ir ta didybė ir privedė ko gero prie to politinio žingsnio, kuris yra šiandieną. Vietiniam politikam yra nelengva apsispręsti, todėl, kad čia yra vis dėlto rajoninio lygmens politika, ne didžioji valstybės politika. Čia yra žmonės surišti su darbiniais santykiais, su kitais santykiais, kai kurie, ko gero, sunkiai apsisprendžia savo viduje, kaip išreikš savo valią, todėl, kad išvelgia galbūt menamas pasiekmes į ateitį nuo to, tai tikrai tai yra žmogiška ir aš visiškai tai suprantu. Ir labai gerai, kad šita mūsų diskusija neužsibaigė, leidžia toliau mąstyti, leidžia toliau žmonėm susivokti, kad jie iš tikrųjų yra ne tik tai asmenys, bet jie ir
davė priesaiką, padėjo ranką ant konstitucijos, jie yra vietos reikšmės politikai, kurių valioje labai daug sprendimų rajoninių ir yra jų valioje. Tai tegul galvoja ir masto, kokie kryptimi mes turime eiti, kokie, su kuo galima, su kokiom politinėm jėgom galima kalbėtis, rasti bendrą mintį, viziją į ateitį, tai tam reikia laiko. Ir tas laikas yra jiems skirtas. Ir aš tikiu, kad tikrai daugelis permastys, suvoks ir apsispręs. Ir koks bus rezultatas, nežinau, nedarau jokios įtakos niekam visiškai. Šita procedūra bus kartojama? Taip. Kada? Gegužės 31 dieną. Žiūrėkit, dabar prieš tai per tą interpeliaciją nedalyvavo vienas tarybos narys. Kas? Irena Skirnevičiūtė. Kodėl? Ji turėjo nedarbingumą ir buvo sanatorijoje Druskininkos. Kokiai partijai priklauso tai? Tvarkos ir teisingumo frakcijos narė. Tai... tai ir priklauso Tvarkos ir teisingumo partijai. Supratau. Neaišku, į kurią pusę būtų palinkęs tas balsas. Nenorėčiau spėlioti. Supratau. Tęskim toliau. O kaip iš tikrųjų visas tas reikalas atsiliepia savivaldybės darbui? Ar dabar vaikštot vieni kitus nežiūrėdami, nesisveikindami? Ne, mes sveikinamės. Ir su administracijos direktoriu sveikinamės ir kalbame dalykinėmis, darbinėmis temomis. Manęs direktorius klausė vieną dieną, sako, gal jau nebepiksti. Sako, atsiprašau, aš niekada nepikau ir nepikstu. Tai yra darbas. Tai yra darbas politikos formavimas, nuo kurios priklauso viso rajono, sakykim, veikla, gerovė. Ir ateitis šitoje veikloje politikos formavime neišimčiau tokio labai svarbaus dalyko kaip diplomatija. Diplomatija su vyriausybė, Seimu ir valstybė valdančiomis institucijomis. Ir čia direktorius yra perlinkęs lazdą ir paėmęs atstovaujamąją dalį. Nenorėčiau įvardinti, bet jeigu labai reikės, aš tikrai įvardinsiu tuos žingsnius, kuriuos jis padarė ir šiandieną yra kai kurios, su kurioms valstybinėm institucijom pašlyjęs diplomatinis ryšys ir labai sunkiai po to man sekasi atstatyti. Žinot, aš paskaitysiu vieną frazę labai greitai. Ar žinote, kodėl jūs laimėjote mero rinkimus, nors balsų skaičius buvo nedidelis? Čia tik vieną frazę paskaityti noriu. Jūs galite neatsakyti, aš pasakysiu taip. Aš atsakysiu. Jūs galite, prašau. Kodėl laimėjau mero rinkimus? Kodėl jūs laimėjote mero rinkimus? Todėl, kad didesnė rajono gyventojų dalis pasitikėjo manim. O iš tikrųjų vienas iš pašnekovų rašo, kad niekas nebalsavo už Kuiziną, bet visi balsavo prieš Urboną. Čia... Išvedžiojimai yra piliečių ir jie turi teisę tai daryti, tiesiog tegul jie daro šitaip ir nekomentuosiu šitą. Supratau. Ok, ar teisybė, kad į pasitarimus esančius Vilniuje su administracijos direktoriumi važiuojate atskirais automobiliais? Tikrai ne. Yra buvę atveju, kad važiuojam kartu, yra buvę, kad važiuojam atskirai, nes gali ir nesutapti. Yra momentų, kada Vilniuje susitikimai vyksta 2 dienas ir tenka pernakvoti. Arba susitikimai vyksta labai anksti, o susitikimai, kuriuose turėtumėm kartu dalyvauti po pietų, tada būna, kada ir atskirai. Čia nėra tokios taisyklės. Žodžiu, dar vienas mitas šio, ne, ką tik paneigtas. Ir atėjus Petrui Kuizinui į merus, buvo žadėta performuoti visą administraciją. Ta prasme, kodėl tas žingsnis neįvyko, kodėl viskas liko po senovį? Čia dar viena priežastis, dėl kurio ir buvo pareikštas mero politinis nepasitikėjimas. Šitame žingsnyje arba savivaldybės administracijos struktūros peržiūrėjimo yra labai svarbus momentas. Ir tai labai svarbus momentas, nes nuo administracijos darbo priklauso labai daug. Administracija yra profesionali, galiu drąsiai tai teikti ir sakyti, tik funkcijų paskirstimas pačioje administracijoje ir žmonių skaičius atstovaujantis tam tikras sritis nėra adekvatus, tai reikia peržiūrėti. Nesakau, kad juos reikia atleisti, pakeisti ir taip toliau, bet
pačios administracijos veiklos, vizijos formavimas yra būtina šiandien. Po interpeliacijos pavyko su Algirdu Bacevičium pasišnekėti, man labai užstrigo ta tokia mintis. Sako, man jokio skirtumo, kas bus administracijos direktorius, kas bus meras, aš vis tiek privalėsiu jums prieštarauti. Kitaip tariant, nesvarbu, kas ateitų į valdžią, vis tiek Bacevičius viskam prieštarauja. Aš nežinau, čia toks klausimas iš konteksto. Bacevičius yra tarybos narys, yra politikas ir kaip jis suvokia savo kaip politiko funkcijas, esmę, tai yra jo reikalas ir negaliu tikrai, tai negaliu įtakoti, jis yra su savo matymu, su savo vizija, kaip politiko vizija, gerbiu visus tarybos narius, Algirdą Bacevičių taip pat, tiesiog tai yra žmogaus suvokimas, kaip tai jis turi daryti ir kurti savo politiką, taip jis ir daro. Jisai įvardino, kad nemato nei vieno galinčio būti administracijos direktoriumi. Blogai. Ką jūs galėtumėte įvardinti, kas galėtų būti, kas būtų, jeigu būtų? Ar nenorit spėlioti? Blogai, kad vietos politikas nemato. Atsiprašau. Turėtų matyti, arba bent jau išvelgti, koks turėtų būti direktorius. Mano didžiausia svajonė, kad administracijos direktorius būtų nepriklausomas jokiai politiniai organizacijai arba nepartinis žmogus. Kodėl? Jūsgi pats irgi ėjote į politiką nuo darbo partijos. Taip. Bet aš esu politikas. Administracija nėra politikos formuotoja, ji yra vykdančioji institucija. Ir vykdančioji institucija turi nepriklausyti nuo politinių organizacijų ar kitų politinių jėgų. O Saulius Urbonas yra, kaip jau minėjau, kad yra didelės politinės organizacijos lyderis ir vadovas. Kiekvienos politinės jėgos yra iškėlusios tam tikrus tikslus sau ir tam tikrus tikslus, kuriuos deklaruoja rinkėjams, ne, sako, mes padarysim tą, tą, tą ir tą. Jūs atėjote į mero poziciją, žodžiu, su tam tikrais įsipareigojimais, tą, ką buvo socialdemokratai įsipareigoję. Jūs turėjote arba tęsti darbus, arba pradėti savo naujus, ar ne? Tai, sakykime, jūs dabar 2 metai esate miesto galva. Ką jūs padarėte per tuos 2 metus? Ką jūs, ar jūs pratėsėte amžinatilsį Vytauto darbų kažkokią tai dalį, ar jūs sukūrėte kažką naują? Kas įvyko per tuos jūsų 2 darbo metus? Tęstinumas yra labai svarbu. Ir tęstinumas kompetencijos lygmenyje yra labai svarbu. Kadangi aš tikrai nenaujokas administracijoje, nenaujokas biudžetinių įstaigų valdyme, mano patirtis yra nemaža, tai čia yra kaip ir tęstinumas. Toliau tikslų atėjus į valdžią, kiekviena politinė organizacija turi tikslus. Taip, kokie buvo jūsų? Ir kadangi viena politinė organizacija negali valdyti šiandieną savivaldybės taryboje, turi susitarti kelios politinės organizacijos ir tos organizacijos kiekvieną savo tikslų dalį perkelia į bendrąją koalicinę tikslų dalį ir žygiuoja pirmyn susitarimo būdu. Koalicinė sutartis buvo pasirašyta tarp 4 organizacijų, šiandieną liko 2, bet ji yra. Ir šitokiam formate ir yra formuojama politika ir vizija mūsų miesto ir rajono. Jeigu kalbėti apie mane kaip merą, kuris yra renkamas tiesiogiai, tai aš esu tiesiogiai ir atsakingas už šitą politiką. Kad partijos politinės organizacijos, tos, kurios susitarė daryti koaliciją ir bendrus tikslus, viena iš funkcijų mero ir yra kontroliuoti, kad šitie susitarimai būtų vykdomi. Tai mano kaip mero programoje tikrai buvo numatyta tokie keli tikslai, kurie labai svarbus visiems. Pavyzdžiui. Arba daugumą rajono gyventojai. Sakykime, daugiabučių namų, kiemų situacija ir galimybė juos tvarkyti. Šitą tikslą man pavyko beveik įgyvendinti. Kodėl sakote beveik? Todėl, kad labai daug laiko užtruko, kol priėmėm šitą sprendimą. O užtruko dėl to, kad vėlgi politinė konkurencija, geros idėjos turėtų būti arba blokuojamas, arba tempiamas laikas, kad jos būtų vėliau. Tai jūs norite pasakyti, kad yra toksai politikas, kuris pasakytų, merė, ką mums tie kiemai? Taigi čia labai, tada toks politikas būtų labai nepopuliarus? Šitas politikas tada turėtų galvoti apie jo politinės karjeros pabaigą. Todėl, kad rajone, mieste, apie pusę gyventojų gyvena daugiabučiuose namuose. Taip. Daugiabučių namų kiemai netvarkyti nuo gilios senovės.
pasikeitusi šiandieną situacija, kada prieš 30 metų šeimoje buvo vienas automobilis ir ne kiekvienoje šeimoje, o daugiabučiai namai buvo statyti anais laikais senais. Šiandieną kiekvienas šeimos narys turi po vieną automobilį ir netgi ne po vieną. Taip. Tai parkavimo problema ne tik tai mieste prie visuomeninių prie viešųjų įstaigų, prie įstaigų, kur visos reikalingos mūsų gyventojai, nakties metu jos parkuojasi kiemuose. Tai šitą problemą spręsti reikia, kaip ten bebūtų, išplėtimo tų aikštelių klausimas yra labai sudėtingas, todėl kad žemės klausimai ir suformuoti šitie sklypai yra labai senai ir jų praplėsti sunku, bet sutvarkyti ir dalinai prisidėti prie gyventojų iniciatyvos sutvarkyti tos kiemus, tai yra mūsų funkcija, savivaldybės funkcija. Šiandien yra ta programa patvirtinta, programa veikia, keletas kiemų jau yra sutvarkyta, tvarkosi, norinčių susitvarkyti yra. Ir šitoje programoje labai džiaugiuosi, kad yra skatinamasis motyvas daugiabučių namų, renovuotų daugiabučių namų kiemų prisidėjimo klausimas iš savivaldybės pusės yra didesnis negu tų, kurie nėra renovuoti. Tokiu būdu mes skatiname ir gyventojus eiti renovacijos keliu, ne tik tai savo naudai, kad mažiau reikėtų mokėti už gaunamą šilumos energiją, bet ir ekologijos klausimų, ne šilumos energija arba daugiabučių namų renovacija tiesiog yra susijusi su miesto ekologija, su užterštumu ir taip toliau. Ačiū, merė, mūsų laikas išseko. Aš manau, kad mes pagrindinį klausimą, dėl kurio čia šiandien susirinkome, vis dėlto išnagrinėjame. Ar dar toks klausimas, jeigu reikėtų pakartoti mūsų pokalbį ir jeigu atsirastų mūsų žiūrovams klausimą, ar jūs atsakytumėte į jūs? Su malonumu esu pasiruošęs. Man visada įdomu bendrauti su gyventojais. Ir nesvarbu, kokį klausimą jūs man atneštumėte. Jūs nebijote nepatogių klausimų? Tai va būtent. Nėra nepatogių klausimų. Yra tik tai žmogiškas ir sąžiningas atsakymas. Taigi, mėlėjai Meško žiūrovai, jūs matėte visą tai, ką matėte. Niekas neiškarpyta, viskas buvo montuojama gyvai, kaip tik šiuo metu vaizdo režisierius yra mums už nugaros. Jeigu jūs turite konkrečių klausimų merui, mero aplinkos žmonėms, savivaldybės atstovams, jūs galite po šiuo video palikti savo komentarus ir aš manau, kad kitame susitikime, kuomet mes jį tokį turėsime, mes turėsime žymiai daugiau klausimų, kurie rūpi patiems miesto gyventojams. Nes, pavyzdžiui, šiuos klausimus, kur dabar mes nagrinėjome, mums rūpi mums kaip Meškos atstovams. Mums buvo labai įdomu, ko jūs pykstatės, ko vyrai nepasidalinate. Jaučiau didelį malonumą, turėdamas pokalbį su jum. Ačiū jums labai, mėlė.